BetSafe. Lažybos kazino. Tik dar daina po ilgos pertraukos, vėl rinktinės marškinėliai, kaip, koks jausmas ir ko galbūt pritrūko, kad šiandieną pasiektumėm bent jau tašką. Jausmas geras, aišku gaila, kad varžybos taip susiklostė. Manau, kad nebuvom verti pralaimėčiai. Taškas tai čia minimum, o gal net ir pergalės galvojame. Bet aišku, kalbom, norit laimėti reikia įmušti įvarčius. Pirmam kelnį tikrai turėjom gerų momentų, o Slovakai sukūrė vieną progą, iš kurio įpelnė įvartį, todėl dar kartą gal tas meistriškumas gal to mums ir trūksta vieno to žingsnelio iki pergalių. Pačiam asmeniškai labai aktyviai žaidė geros rungtynės. Čia labai didelis noras įrodyti, kad gali žaisti rungtynėje ir, sakykim, Slovakai labai gainiojo Černyką ten su nuokom. Aš nežinau, ką jie ten gainiojasi, aš stengiuosi žiūrėti savęs ir savo komandos. Gavosi visada, aišku, yra už Lietuvą negali išeiti ir stovėti aikštėje, turi bėgti, kol numirsi. Tai čia stengiuosi šiandien, gavosi kaip gavosi. O, sakau, gaila, kad taip žaisdami nepelnom ne taško, nes, sakau, turėjom tokių progų, kur turi virsti įvarčiais. Ką treneris pertraukos metu sakė, iš esmės, buvo patenkintas pirmoji kėliniu ir liepė tą patį testį, kas ir buvo pradėta? Iš tikrųjų, treneris pasakė, kad tikrai geras pirmas kelnys. Aišku, gaila, kad prasileidom tą įvartį, bet sakė, kad test tokį žaidimą, kokį demonstravom pirmam kelnį ir sakė, kad įvartis ateis. Jis buvo teisus, nes mes pelnėm įvartį, bet vėlgi pirmam kelnį prasileidom irgi tokį, kas skaitau, kad nelogišką įvartį, kadangi iš nieko sukūrė progą ir, aišku, to žaidėjo meistriškumas visi žinomi ir vienas smūgis, vienas įvartis, todėl. Sakau, man apmaudu, bet daug pozityvių dalykų, kadangi progų sukūrėm daug ir tikiuosi, kad ateity tos progos virs įvarčiais ir pagaliau pradėsim laimėti. Ten tas smūgis, kai Novikovas smūgiavo, matei, kad buvo įvartis ar tiesiog žaidė iki galo nepolieškai? Realiai nemačiau, žiūrėjau į kamulį, mačiau, kad pataikė iš tanga atšoko ir paskui koncentravausi, kad pataikyti į vartus ir ten vos čia pataikiau taip, kad norėjau, kad sakau, kad pats įmušiu, nu, ta prasme, kai atšoko kamulys, ten nieks nesušilpė, žaidžiau iki galo ir taip gavosi. Tai realiai net nežinau, kas ten tą įvartį įmušė. Slovakija kažko nustebino, nežinau. Aš skaitau, kad buvom išanalizavę pilnai ir treneriai tikrai parodė visas stiprias ir silpnas jų pusės ir kaip planavom, taip ir buvo. Todėl, kad kažkokių staigmenų daug nebuvo. Pačiam tenka šį sezoną ir Žalgirį, ir Žimtinę sužaisti. Matėme įvairiose pozicijose. Jautiesi, na, toks universalus žaidėjas, gali sužaisti bet kur? Tai 33 metai jau, kur aš tik nežaidęs. Ne pirmą kartą žaidžiu saugose, esu lošęs daug kartų. Aišku, jau senokai lošiau ten, bet pažįstama pozicija, todėl nieko noriu. Antram kelniai pastumė į priekį, todėl lošiau savo pozicijos. Slovakų vartininkas mėgdavo palaukti, kol jūs prie jo pribėgat, pabėžinai jūs komandos draugai. Jis nepalaukdavo, mes gal greit pribėgdavom prie jo. Tai netoli klaidos buvo? Buvo momentų, kada ir dar akcentavo treneriai, kad jisai atsileidžia kartais kamuolį, todėl buvom pulėję ir saugai buvom pasiruošę, kad jis kartais nesusitvarko su kamuoliu. Ačiū. BetSafe. Lažybos kazino.